Čia. Taip, tai dabar kur vienas matau, tai kitas daro arbatas. Taip, dar daro arbatą. Labai malonu, kad jūs tikrai susirinkote, kviečiami į renginių ciklą. Mes pradedam šituo pirmu renginiu renginių ciklą, kuris gaunas toks sąlygiškai įvardinam kaip diplomatai atvirai. Kadangi diplomatai ir teisybė paprastai, kaip žinot, yra nesuderinami dalykai, tai yra labai sudėtingi klausimai, viešai paprastai nedaug kas yra pasakoma. Tai mes kviečiamės visą eilę Lietuvos labiausiai patyrusių diplomatų, kurie su didžiulė patirtimi, kurie tikrai daug matė, daug girdėjo, daug patyrė ir kurie tikrai galėtų mūsų studentams, kadangi jūs patys žinot, kad mūsų politikos mokslo ir diplomatijos fakultetas vis dėlto turi teisę ir diplomatijos terminą pačiame pavadinime, tai mes kviečiamės. Turėsim kiekvieną mėnesį, na, šį mėnesį išeis mums porą susitikimų, bet šitas yra pirmas susitikimas skirtas Ukrainai. Ir turime porą garbių svečių, tai gerbiamas Algis Pūža, kuris yra ir ilgalaikis ambasadorius Ukrainoje, 6-9 metai, jeigu aš neklystu. Ir turime kitą gerbiamą ambasadorių, tai yra Vytautą Plečkaitį, kuris yra irgi buvo ambasadorius 9-ąjį dešimtmetį. XXI amžiaus pradžioje. Ir žmonės tikrai, kurie išliko vienai par kitaip susijęti su šalimi, kurie dirbo, ir tai yra pakankamai unikalu, nes labai dažnai diplomatai dirba, keičia savo darbo vietą, na ir praktiškai užmiršta tą šalį, kurioje dirbo. Šį čia mes turim unikalų atvejį ir aš kviečiu abudu mūsų garbius svečius užimti vietas. Ir mūsų pokalbį mes skiriame 1 valandą, o paskui turėsime nuo 30 min. Klausimams, atsakymams ir žiūrėsim, kaip mums sekasi. Tiesiog pagal tai mes tiesiog improvizuosim ir bandysim palaikyti jūsų dėmesį, jūsų susidomėjimą klausimais. Ir tuo pasistengsim paskatinti iš viso jūs daugiau domėtis ir daugiau dėmesio kreipti tiek pačio diplomato profesijai, tiek tarptautinės politikos klausimams ir apskritai domėtis to, ką mes jūs mes mokiname. Ir mano klausimas, nuo ko aš pradėjau tą įžangą, tai noriu klausyti gerbiamo vyrų ambasadorių, kodėl Ukraina? Ir aš turbūt iš tvarkos, nes kaip čia, nei pagal pavardę, nei pagal tarnavimo laiką Ukrainoje, mes nebandysim teikti prioritetą, tiesiog jie turi laisvę pasirinkti, kuris nori pirmas atsakinėti, tai mes tiesiog pervedam mikrofoną. Išėjęs, da. Ir pradedam nuo klausimo, kodėl Ukraina? Labas vakaras visiems. Malonu čia būti, tokioj jaukioj salėj. Aš pagėra, ne taip dažnai šviečiant į akis, bet vis tiek smagu. Kodėl Ukraina paprastai, tai ambasadoriai paprastai nesirenka šalies, juos skiria. Ir arba tu nuvažiavęs į šalį ją stengias pažinti, net pamilti, arba tu esi kritiškas ir palieka nuoskaudų, tas darbas ir buvimas šalyje į kitokį yra negu tavo tėvynė. Tai šiaip pas mus, kiek aš atsimenu, tai pirmenybė iš diplomatų visi teikia vakarų šalims. Mažai kas veržiasi dirbti į Maskvą, į Kazachstaną, Ukrainą irgi per daug norinčių nebūna. Bet, ko gero, dabar jau kitaip yra, kadangi Ukraina dabar, sakome, yra visų dėmesio centre, taip pat ir pasaulio, ir Europos, ir Lietuvos ypač. Tai paprasčiausiai todėl, kad paskyrė, buvo pasiūlymas važiuoti į Ukrainą, nuvažiavau, padirbėjau beveik 5 metų ir aš dėl to nesigėriu. Čia mikrofonas reikalingas, tai tenas taip salė gana įdėlė, bet jeigu dėl įrašo, dėl kažko reikia mikrofono, tai aš tai labai gerai jaučiuosi ten, kur yra prožektoriai, kur yra scena, nes esu baigęs Vilniaus universitete teisės fakultetą, bet nuo pirmo kurso kartu lankiau universiteto teatro studiją. Tuo metu Vilniaus universiteto teatras buvo garsus, ateidavo
pas mus vaidinti net profesionalus aktoriai, esu scenoje stovėjęs kartu su, jūs jau neprisimins, tokiu garsiu aktoriumi Henriku Kurausku, genioliu aktoriumi Kimantaitė ir visais kitais. Tai kai aš pamatau sceną, pamatau salę ir jau dėl tokią jaukią aplinką, tai apima labai toks šiltas jausmas, jaučiu tą magiją ir labai smagu būti. Su Ukraina susijęs, žinoma, kada išdirbė ketvirtą metų, susipažįsti su ta šalimi, apažiuoja ją visas, lieka labai daug gerų prisiminimų ir draugų, kolegų, be abejo, emociškai lieki susijęs su ta šalimi. Bet aš sakyčiau, kad aš esu tiek keliavęs, kad visas pasaulis man yra labai artimas. Aš nepasakyčiau, kad kokia nors šalis man nėra artima. Buvo toks laikotarpis, kad beveik 7 metų aš kasmet po 2-3 kart skraidydavau į Katmandu, į Nepalą, buvau alpinistas. Ir dabar žiūriu, kad ko gero aš Katmandu geriau pažįstu negu Kauną, tai turiu prisipažinti, gal nedaugiau kartų buvęs. Susisieju su tais peizažais, su žmonėmis. Ir be jokios abejonės po to norisi paskaityti, pergyveni dėl to, kas darosi, bet aš taip nepasakyčiau, kad tai yra vienintelė šalis, dėl kurios aš pergyvenu. Aš pergyvenau ir dėl Nepalo karaliaus žūties, ir dėl kitų dalykų. Nieko nepadarysi, bet štai jau penketą metų aš iš Ukrainos išvažiavęs, bet, na tikrai, negali nuo to nutolti. Visko domiesi, pergyveni, galvoji, kas bus su šita šalim. Ir, na, šį vakarą irgi, kai gaunam šitą kvietimą iš profesoriaus, labai ačiū. Tikrai, aš bent jau daug negalvodamas sutikau ir atvykau padiskutuoti, pasidalinti mintimis, jeigu būsiu kuo naudingas, tikrai džiaugsiu. Dabar, aišku, visiems turbūt ir klausantiems, ir apskritai pašlaičiams kils klausimas, ar visok tokia kondicija, susidomėjimą tą Ukrainą neiššūkį, apskritai bendra situacija, ta politinė, Maidano įvykiai, Rusijos agresija, kitaip sakant, kurie aktualizavo ir, kitaip sakant, sustiprina netgi tos visus lietuviškus tiek stereotipus, tiek kompleksus labai dažnai, kada kalbame apie Rusiją, ne Rusijos vaidmenį Lietuvos istorijoje, kiek mes šnekame apie mūsų ryšį su visos buvusios abiejų tautų respublikos teritorijomis. Ar tai nėra toks ryšys, kuris yra vis dėlto turi tokį emocinį pagrindą, ne tiek kiek racionalų tokį išlaikyta, atitolinu, kad manų karalius, nu, malonu, kalnai viskas patrodo, bet laimės indeksas, žodžiu, yra krūva tokių paprastų gyvenimiškų dalykų, kurie kelia simpatiją su tom šalim, bet šį čia Ukrainos klausimai tai yra tokie ir savotiškai egzistenciniai klausimai, ir tose diskusijose apie toj pačioje Lietuvoje, toj pačioje Lenkijoje ypatingai, mes jaučiame tokį egzistencinį drebulį. Egzistencinis drebulys vis dėlto susijęs su Ukraina. Aišku, romantika, plotai, vis dėlto to pačio Henriko Sienkevičiaus romano motyvai atgimsta mūsų vaizduotėje. Tačiau kur čia yra emocija, kur čia yra racionalus užmąstymas, racionali laikysena tų įvykių, atžvilgių, kada jūs esate kaip ekspertai, jūsų klausia nuomonės, jūsų ką jūs galvojate, ką jūs suprantate, kokios jūsų kadiniai ir kiti veikėjai jau Ukrainoje, apie tai šneka. Tai vėl, taip ir manau, sakai. Iš tikrųjų, labai toks aktualus, sakyčiau, klausimas, nes emocionaliai, tai ko gero visi esame prisirišę prie Ukrainos. Rūpė jos likimas, kodėl daromi vienokie ar kitokie sprendimai ir kiek mūsų pačių egzistencija priklauso nuo Ukrainos likimo. Bet diplomatas turėtų to ir išsiskirti, kad jis turėtų, sakoma, atrasti racionalų grūdą ir pasverti ne tik tai per savo emocijas, kiek tau patinka ta šalis, kiek yra svarbi tavo kraštui, Lietuvai,
kiek čia veikia geopolitiniai interesai, bet ir tu maždaug jau per tą laiką, kurį tu dirbi, pradedi pažinti ir pačius žmonės, tautą, kaip po tokią. Ir ten yra visko. Ir yra ir vienokių, ir kitokių žmonių, ir reikia nepamiršti, kad Ukraina tai buvo gal 20 mažiausiai metų ilgiau sovietiniai okupacijai negu Lietuva. Ir iš tikrųjų tas uždėjo savo antspaudą tiek žmonėms. Ir tas sovietizmo reliktai yra likę ir mūsų galvose, ir mūsų visuomenėje, ypač vyresnėje kartoje. Tai jie pas ukrainiečius yra dar stipresni negu pas lietuvius. Ir iš tikrųjų, kai žvelgi tą tautą, matai ne tik tai tą jų pozityvų siekį visiškai atsiskirti nuo Maskvos, prisijungti prie Europos Sąjungos, tapti Europos civilizuotos Europos dalimi, bet ir pagalvoji, ar ta tauta tą sugebės padaryti. Ar tie žmonės, kurie taip masto, taip elgiasi, kur yra toks didžiulis korupcijos lygis, jis net didesnis yra už Rusijos. Ir kai tu pažįsti, kaip ten tvarkomi reikalai, kai iš esmės, kai aš dirbau, manau, kad mažai kas pasikeitė, tai iš esmės daryti kokį nors verslą Ukrainoje galima dviem būdais, supratau. Tai arba tu turi labai aukštus pažįstamus žmonės labai viršui, su kuriais tu kažkiek tai dalinsies, arba tu tiesiog eini su tam tikrom necivilizuotom struktūrom ir jų pagalba darai verslą. Ir kiekvienas iš to tam irgi stengiasi uždirbti. Tokio civilizuoto požiūrio į verslą kol kas Ukrainoje tai aš nesu matęs. Galbūt dabar yra pasikeitę, gal kitokios sąlygos, bet iš tikrųjų man tai paliko tokį dvejopą įspūdį. Ar šalis iš tikrųjų yra savo vidumi ir savo nusistatymu tikrai pasirengusi būti Europos Sąjungos dalimi? Nes ar jie įsivaizduoja, kiek jie reikia padaryti? Galbūt kai kas įsivaizduoja. Aš manau, kad jaunimas labai nori, ypač vakarų Ukrainos, Kijevo miesto jaunimas, jie nori būti europiečiais. Bet ką jie padarys, kad jie taptų europiečiais, tai va čia yra klausimas. Iš tikrųjų, ar jie sugebės tą padaryti? Ir tas klausimas mane irgi nuolat domina ir nuolat kelia į savo ir pagalvoja, ar iš tikrųjų Ukraina yra sudėtinė Europos, tos civilizuotos Europos dalis. Ar jie sugebės integruotis taip, kaip mes sugebėjom, pavyzdžiui, kaip Baltijos šalis sugebėjo, ir kadangi jos ir žymiai mažesnės, ir pagarba mums žymiai didesnė buvo, ir mūsų nusistatymas, ir sovietinė praeitis, ir kur kas trumpesnė. Daugybė klausimų kyla, va, iš tikrųjų, kai žvelgi į tai, kas vyksta Ukrainoje. Tai emocija ir protą. Ukrainiečiai apskritai yra labai emocingi žmonės. O lietuviai irgi pakankamai emocingi, bet jie daro daug. Aš tikrai niekur nesutikau tokių nuoširdžių žmonių, sakysim, bendraujant. Jie pasakoja anekdotus, jie sako tostus. Niekada ukrainietis nepakels stikliuko nesakydamas kažkokio tosto. Pirmas tostas už susitikimą, antras už draugus, trečias už moteris, ketvirtas už vyrus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir visa tai yra tiek jausminga, tiek nuoširdu. Jie labai dainingi. Jeigu jau lietuviai susirinka, tai iš tikrųjų kartais, nesinori nieko apie savo tautą sakyti, bet tas choras virsta tokiu tikrai keistu garsų sąskambiu. Kiekvienas ukrainietis, mano galva, jis yra solistas. O jeigu susirenka keli, tai yra fantastinis choras. Lietuviai su ukrainiečiais iš tikrųjų labai susiję. Ir pirmoji sutartis tarp Lietuvos kunigaikščių ir ukrainiečių, Valčio Voluinės kunigaikščių, buvo pasirašyta, jeigu neklystų, 1219 metais. Taip, kiek 800 metų, atrodo, politikoje, diplomatijoje esam kartu. Po to Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kur buvom kartu su dabartiniais baltarusiais, rusais, ukrainiečiais, daug šimtų metų, tai buvo milžiniška valstybė, geriausiais metais, man Alfredas Bumblauskas sakė, siekė milijoną kvadratinių kilometrų, reikia tik įsivaizduoti, kokio dydžio ta buvo valstybė. Ir matyt,
būsim teisūs, jeigu pasakysim, kad yra ir kažkokia netgi genetinis artumas. Buvom kartu, kartu mylėjom, kartu dainavom, kartu gyvenom, bet iš to aš neišskiriu ir baltarusių dabartinių, ir rusų yra tas pats artumas. Ir aš žinau iš istorikų, kad Maskvoje buvo laikas, kada didikai didžiuodavosi, kad jie yra kilę iš Gediminaičių. Ir to artumo iš tikrųjų pakanka. Ir matyt, tas, vos nepasakiau, tas genetinis artumas, jis pasireikšdavo visą laiką, jūs pasišnekėkit su tremtiniais. Nežinau, ar dar jūsų seneliai pasišnekat su savo seneliais, tėvai jau turbūt jau nesuspėjom pabūtose lageriuose. Bet kai tu su jais kalbėsi arba skaitai kažkokius prisiminimus, na visada kas vieni kitiems padėdavo, lietuviai ir ukrainiečiai. Kažkaip gelbėdavosi, kažkaip išgyvendavo kartu. Netgi sovietiniai kariuomeniai buvo toksai reiškinys kaip dedovščina, kada naujus karius atėjusius ten visai iš jų šaipydavosi, atiminėdavo lašinius geresnius drabužius ir muždavo ir liepdavo plauti tualetus ir kitaip šaipydavosi. Tai lietuviai padėdavo ukrainiečiams, o ukrainiečiai padėdavo lietuviams. Na nu, tai čia, prašau, tarnavai? Aš tarnavau, skirtingai lietuviai. Taip, aš tai esu daugybę tokių pasakojimų girdėjęs, kada vieni kitiem padėdavo, Vytas truputėlį kitą patirtį pasakys, nes iš tikrųjų jis tarnavo, aš netarnavau sovietiniai kariuomeniai. Tai čia emocijos. Racionalumas, kuris dabar verčia mus žiūrėti į Ukrainą, aš sakyčiau, trumpai pasakyčiau tai, kad būtent šitoj šaly patrankomis yra daužoma ta Europos saugumo sistema, kuri buvo taip rūpestingai, taip sunkiai kuriama visą laikotarpį po antrojo pasaulinio karo, nuo 45 metų. Ir iš esmės šiandien yra pažeistos dvišalės sutartys, yra griūna ta Helsinkio sistema, iš esmės pirmą kartą po antrojo pasaulinio karo jėga yra pažeistos valstybės sienos. Ir tai yra labai pavojingas dalykas ir todėl praktiškai visos valstybės su didžiuliu nerimu žiūri iš tos įvykius, netgi Kinija, kuri atrodo labai didelė Rusijos draugė, bet ir jinai laikosi neutraliteto ir paramą išreiškia tik tai keletas Afrikos valstybių, gal labiau Šiaurės Korėja yra išreiškusi. Visi su nerimu žiūri ir čia jau yra racionalus pradas. Čia jau prasideda iš tikrųjų didelė politika ir didelis nerimas, kuris nu, galų gale vėl emocija kažkokia gimdo. Aš dar tik tai dėl istorijos, kadangi aš pats esu istorikas, tai mano kolega teisininkas, bet taip išėjau, kad jis daugiau apie istoriją šnekėjo negu aš. Bet aš tik pasakysiu tokią frazę, kad kai susidurdavo su ukrainiečiais ir pradėdavo kalbėti apie buvusius gerus laikus Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, tai juos nelabai įkvėpdavo tos kalbos. Jie apskritai save laiko didelė tauta. Taip, ji tokia yra, ji pagal plotą yra didesnė už Prancūziją, didžiausia Europos valstybė. Nors gyventojų skaičiumi jau gerokai nusileidžia, iš 40 ir nuolat mažėja. Tačiau jie ir į Lietuvą, ukrainiečiai, žiūri iš aukščiau, kaip į mažąją valstybę. Kitaip sakant, duoda tau suprasti, kad čia kas buvo, tai buvo kažkada taip, bet mes esam dabar jau dideli, mes esam pakankamai gabus, apskritai pas juos yra dar, pas ukrainiečius yra tam tikras, sakyčiau, tokio poniškumo nusistatymas. Ir labai toksai, man krito akis toks bruožas, kad kai jis yra paprastas, užima paprastą poziciją eilinis ukrainietis savo darbe, tai jis yra vienoks. Bet jeigu jis tik tai tampa viršininku, jis iš karto tampa dideliu ponu. Lietuvis, man atrodo, jis šiek tiek kitoks. Vat tai jų požiūris į istoriją yra netoks, nei yra. Ir mes dažnai tą pabrėžiame, kad mes buvom ta valstybė ir iš tikrųjų mes buvom tokia valstybė. Bet dabar, kai jau jiems reikia pagalbos, jie biškai kitaip žiūri į Lietuvą. Bet kai jiems tos pagalbos nereikia,
tokios tiesioginės, tai jų požiūris į mažesnės valstybės ir į visas Baltijos valstybės, taip pat apie Lietuvą, nepaisant tų istorinių saitų, yra gana toksai, sakyčiau, pernelyg racionalus. Tiesiog nei ginčas stodamas, bet pratesdamas, kadangi mes dirbom tokiose truputėlį lyg ir skirtingose epochose, ta mano epocha jau vadina, galima pavadinti po pirmosios, tos po pirmojo Maidano, po oranžinės revoliucijos arba prezidento Juščenkos laikotarpis. Jis, aš prie vieno prezidento dirbo ten. Tai ką iš jų aš girdėdavau tose užstalėse ir diskusijose ir įvairiuose pokalbiuose, tai iš tikrųjų jie mums pavydėjo. Jie sakydavo, nu, vat jau susitvarkit. Ką jau turi galvoj susitvarkit? Kad mes sugebėjom įstoti Europos Sąjungą, į NATO, mes turim tam, jau siekiam kitų standartų, pasako, o mes nesugebėjom. Tai jau aš, sakykim, bendraudamas to žiūrėjimo iš aukšto, jau nejausdavau. Kartais jie jau mus iš tikrųjų žiūrėjo kaip į žmonės, kurie, na, iš tikrųjų turi absoliučiai neribotą laisvę judėti. Važiuot per visą Europą su dviračiu ar su ko nori iki pat Paryžiaus be vizos. O to, taip sakant, prekių judėjimas be muitų. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, aš jau labiau jausdavau, jau nesijausdavau, kad į mane žiūri iš aukšto. Jau labiau jausdavau tokį baltą pavydą ir klausdavau, kaip jūs taip sugebėjot, kaip jūs taip susitvarkėt. Jūs lietuviai matyti esat stiprūs. Dažniausiai tą girdėdavau. Jo, tas iš tikrųjų tiesa. Bet požiūrėsi ambasadorių, jis Lietuvos valstybės ambasadorių bei kitą yra visai kitoks negu į paprastą žmogų. Bet iš tikrųjų pavydas pas juos buvo toksai, sakyčiau, sveikas ir labai objektyvus. Kas liečia mus, tai tikrai jie stebėjosi, kad mes, Lietuva, konkrečiai mes taip lengvai palyginti išėjome iš to, iš ko jie dar neišėjo. Ir dėje, jie daugelis mato, pas mes taip negalim padaryti, kaip jūs padarėte. Ir iš tikrųjų pas juos atsirado oligarchinė sistema, pas mus negalim sakyti, kad yra oligarchai. Aš tai dar nematau tokių oligarchų Lietuvoje. Yra pas mus, kaip sakoma, yra turtingų žmonių, taip yra darančių įtaką, bet kad tokia oligarchija atsirastų Lietuva, tai sunku įsivaizduoti, kaip yra, pavyzdžiui, Ukrainoje. Čia. Ir tuo jie yra nepatenkinti ir jie net nežino, kaip iš to įsivaduoti. Jie tik tai mielų norų čia gyventų tokiame sąlygomis, kaip mes dabar gyvename. Dabar iš rimtesnį klausimą aš taip apie labai paprastą gyvenimą klausimą, ar yra kokia nors ukrainietiška muzika, kurią jis mėgsta? Yra kokia nors grupė, dainininkas, dainininkė, orkestras, liaudės padutininko, koks nors ansamblis? Man tai tokia... Tai aš klausiu vis pirmosio moteris. Jausminga ir ko įsiskirianti, tai šitų senųjų ukrainiečių dainių, kanklininkų, kurie taip dažnai sėdi prie šventųjų vietų, ten, kur, pavyzdžiui, yra Pečeros lavra arba prie kitų tokių iš viduramžių laikų išlikusių bažnyčių, vienuolynų, ir jie savo tokių šiek tiek monotoniškų, bet tokių ir labai jausmingų balsų perteikia lyg ir tą tokią, sakyčiau, kažkokį didžiulį ilgesį to, ko norėtų tie ukrainiečiai iš tikrųjų, kad tai būtų, bet to nėra, o tai yra susiję tik su praeitimi. Tai man tas darė įspūdį, aš tikrųjų, bet tokių grupių nesu tikriausiai toks mėgėjas. Iš tikrųjų yra tokia labai populiari rock grupė Okean Elzė ir jinai Lietuvoje neseniai buvo. Nors man jinai gal truputėlį monotoniška, nors aš irgi jos mėgstu. Bet žinoma, ta liaudės muzika, tos senosios dainos, tai žinoma, labai griebia už širdies ir ypatingai, kada tu matai, kad tai dainuoja ne profesionalai, baigia konservatorijos, bet tai dainuoja paprastos moterys, paprasti vyrai, arba solo, arba kartu. Aš iš tikrųjų nesu, gal mano klausa nėra ideali, bet aš nesu girdėjęs nusidainuojančių ukrainiečių.
Iš kur tas muzikalumas ir iš kur tas balsingumas yra iš tikro labai sunku, sunku pasakyti. Kitas fenomenas, kuris iš muzikos prisimena, tai toks jaunas kompozitorius Ivasiuk, jis jaunas mirė, sako, buvo netgi nužudytas, jis sukūrė daug tokių dainų, čia praktiškai jau mūsų laikai, bet tos dainos išsik tapo tarytum tokios liaudės dainos, yra Červona Rūta daina, kurią labai dažnai dainuoja pačiais įvairiausiais instrumentais. Ir kaip jaunas žmogus, medikas, sugebėjo sukurti tokią dainą ir žodžius, ir muziką, kuri išsik tapo populiari vos ne visam pasaulyje. Tai iš tikrųjų nu, nepaprastas tautos fenomenas. Apie Červoną Rūtą, kaip galėčiau pasakyti tokį atsitikimą į savo gyvenimą. Vieną kartą nuvažiavę mes į Krymą, nuėjom pavalgyti vakarienę, ir ten groja visokias dainas, daugiausia rusiškas, nes vis tik tai Kryme daugiau rusai ir rusakalbė gyvena. Tai aš paprašiau, kad pagrotų Červoną Rūtą. Nu ir gal kažkiek ir sumokėjom už tai, kad ir jie tas ansamblis atliko tą Červoną Rūtą. Bet publika, kuri buvo salėje, tai yra tame restorane, taip į mus žiūrėjo piktai ir paskiau, kaip ten ilgiau truko, tai paskiau eina prikaišyti, kodėl čia ta Červoną Rūtą, ko jūs čia taip tą ukrainietiškumą norit pabrėžti ir iškelti. Tokie dalykai. Ačiū. Norėčiau paėti prie tokių rimtesnių klausimų. Norėčiau tik tiesiog jūsų paklausti, kaip jūs matote Lietuvos politikos dinamiką Ukrainos atžvilgiu. Na, įvairūs periodai buvo, įvairūs resursai buvo skiriami, ambasada buvo statoma, žodžiu, buvo tos, daugybė ten ir diplomatų įvairių dirbo tenais. Ir vis tiek nusistovusi viena kita valstybė tokia na, santykių dinamika, kur, sakyčiau, yra tam tikras koreliacija, atitikimas tarp resursų ir tos politikos ir tos įtakos, kurie yra ten daroma. Ir tai, aišku, susiję su valstybės įvaizdžiu. Ir periodai buvo pakankamai skirtingi, kadangi jūs abudu buvote pakankamai skirtingais laikotarpiais, gal jūs galėtumėt pakomentuoti, kaip jums atrodo visą tą Lietuvos-Ukrainos santykių dinamiką. Pabandykim, kaip čia ta dinamika. Bet iš tikrųjų, aš manau, kad tas dėmesys Lietuvos Ukrainai buvo adekvatus. Tai yra tai, kad ryžuvės tam kaip valstybės statyti ambasadą ir viena nemaža ambasada ir dabar ten daug žmonių dirba, palyginti su kitom šalimis. Tai yra tokia teisinga mūsų kryptis link Ukrainos ir ta parama, kurią Lietuva ir anksčiau rodė ir Valdo Adamkaus ir net Brazausko laikais. Ir jie, sakyčiau, buvo tokia labai pozityvi abiem šalims. Man teko bendrauti ir lydėti ir Brazauską, jau kai jis nebuvo prezidentu, bet jis turėjo labai gerą renomę šitą Ukrainoje, jų šitom elitiniam sluoksnyje, jį net kviesdavo medžioti ten, specialiai atvažiuodavo. Taip sakant, labai didelis dėmesys ir apskritai Brazauską žiūrėjo kaip į žmogų irgi su pavydu, kuris, nepaisant savo praeities komunistinės, vis tik tai sugebėjo tapti tokios šalies vadovu ir net į tą šalį nuvesti į NATO ir Europos Sąjungą. Tai ir Valdo Adamkaus, pavyzdžiui, irgi labai dažni vizitai į Ukrainą. Ir jie buvo ne tik tai iš Lietuvos pusės. Aš manau, tuo metu prezidentūra gerai suprato, tiek pats prezidentas, tiek jau patarėjo komandą čia, kuriems vadovavo ypač Albinas Januška, tai jie suprato, kad į Ukrainą vienai Lietuvai eiti yra per mažai, kad reikia eiti su kažkuo kitu, ir tas kitas buvo Lenkija. Ir tuomet ir toks susidarė savotiškas trikampis Lietuva, Lenkija, Ukraina. Ir tuomet visai kitaip ir į Lietuvą žiūrėjo, nes geri santykiai buvo su prezidentu Kvašnievskiu, labai artimi, nuoširdus, tiek Brazausko laikais, tiek Adamkaus laikais. Dažnai susitikdavo, atsirado toksai forumas, ekonominis forumas, kuriame dalyvaudavo ir biznieriai, ir politikai, ir jis vieną kartą vykdavo Lenkijoje, kitais metais Ukrainoje, trečiais čia buvo net Klaipėdoje.
kaip sakant, buvo toksai labai pozityvus bendradarbiavimas. Ir jis turėjo tokio, bet ko gero turėjo daugiau politinio, geopolitinę reikšmę negu ekonominę. Man atrodo, kad kažkaip su ukrainiečiais ekonomiškai, bet mano laikotarpiu nelabai pavyko plačiau bendradarbiauti. Ekonomikoje taip. Aš irgi galvoju, ar per tą mano laikotarpį Lietuvai daugiau uždirbo milijoną ar prarado. Visus žinau, kurie uždirbo ir visus, kurie prarado, bet reikėtų pasimti skaitytuvus kažkokius ir suskaičiuoti. Iš tikrųjų, viena sėkmės istorija tokia absoliuti, tai buvo, kada du verslininkai iš Vilniaus sukūrė tokią įmonę Ukrainoje Sandora. Jinai gamino sultis ir kažkaip taip tarytum iš nieko augo ir praktiškai vos ne per dešimtmetį jie išaugino tą firmą iki tokio dydžio, kad paskui amerikiečių PepsiCo'ui pardavė beveik už milijardą dolerių. Bet aš galėčiau čia pasakoti labai daug kurioziškų atvejų, kada lietuviai prarado kas 3 milijonus, kas 5 ir kas daugiau. Ir man kaip ambasadoriui nuolatos tekdavo ten kažkaip kovot už tai. Ir aš prisimenu vieną atvejį, kada iš tikrųjų man skambina žmogus ir sako, nu nežinau, iš manęs nori atimti kukurūzų lauką, nori atimti techniką. Nežinau, kuo tu gali padėti. Nu, sako, aš nebent galiu atvažiuoti su savo diplomatiniais numeriais ir atsistoti tam kukurūzų lauke ir parodyti solidarumą. Nu, sako, čia jau bus daug, atvažiuok. Ir aš atvažiuoju, jisai stovi su dviem apsauginiais, abu apsauginiai su kalašniko automatais, apsidarau plačiau, iš prodaržinės langą žiūri jo oponentai, matyti tie, kurie jau nori atimti, irgi vamžiai kyšo. Nu, tokia atrodytų istorija, kai tuo tarpu iš Europos Sąjungos, iš Briuselio eidavo tokie pranešimai, kaip Ukrainoje gerėja auga demokratija, kaip, žodžiu, gerėja verslo klimatas. Bet čia jau kita istorija. O tas laikotarpis, kuriuo aš dirbau, tie 4 metai, ko gero, buvo patys intensyviausi diplomatiniai metai tarp Ukrainos ir Lietuvos. Yra sakoma, kad ambasadoriaus darbo viršūnė, tas apogėjus išsipildymas, yra tavo šalies vadovo, arba karaliaus, arba prezidento vizitas. Dažniausiai per kadenciją įvyksta vienas. Per mano kadenciją berods buvo 7 ar 8 mūsų prezidento vizitai. Tuo pat metu buvo Ukrainos prezidento, truputį mažiau, bet irgi vos neatitinkamas skaičius vizitų. O dar pridėkim premjerų vizitus, pridėkim užsienio reikalų vizitus. Tai taip praktiškai aš jau Kijevo tą Borispolio oro uostą, aš ten užrišk man akis, aš išeisiu tais visais kampais, nes ten leisdavom daug valandų sutikdami, išlydėdami ir bendraudami. Bet tas dinamika, aš pasakyčiau, kad nebuvo nei didelių tokių duobių, nei kažkokių ypatingų pakilimų, visą laiką buvo tie santykiai draugiški. Tais metais, kai dirbau, mes netgi pasirašėm, mūsų šalis pasirašė, kad mes, kaip šalis, esame strateginiai partneriai, tai yra ypatingai daug, ne mažai šalių, turi tokias sutartis, į tą sutartis, aš manau, negirdėjau, jinai išlieka turbūt ir šiandieną. Ir netgi tokių sunkių laikotarpių Ukrainos diplomatijai, kada buvo prezidentas Kučma ir jis buvo apkaltintas, kad dėl vos netiesiogiai dėl jo kaltės buvo nužudytas žurnalistas Gongadzė. Tadėje byla ir šiandien iki galo taip neišaiškinta, pats Kučma sako, kad čia buvo provokacija, bet atsitiko taip, kad visiškai nutrūko Ukrainos prezidento ir apskritai Ukrainos diplomatijos santykiai su vakarais, visų pirma, su Amerika. Ir tada mūsų prezidentas Adamkus vis tiek skraidė ir kažkaip stengėsi tuos santykius išsaugoti. Aš tuo metu nebuvau ambasadorius, bet buvau toks netatinis prezidento patarėjas ir irgi skraidydavau, būdavau tuose pasitarimuose. Iš tikrųjų, vieną kartą mes atskrendam ir sėdė prezidentas Kučma visiškai susinervinęs per vakarienę. Ir Adamkus jam užduoda klausimą. Beje, Adamkus neblogai rusiškai kalba.
sako, o kada, kaip prezidentė jūs manot, kada pagerės Ukrainos ir Amerikos santykiai? Tai jis taip kaip iš automato atšauna atsakymą, tada, kada tu tapsi Amerikos prezidentu. Nes Adamkus taip, kadangi jis ilgus metus visai nuo jaunystės praleidęs Amerikoje, daug kur buvo vadinamas amerikonų, amerikiečiai. Tai žodžiu, toksai kurioziškas atvejis ir kurioziškas atsakymas per oranžinę revoliuciją, tai Kvasnevskis, Adamkus, skraidydavom, kartais netgi Kvasnevskio rezidentiniu didžiuliu lėktuvu. Lietuva niekada neturėjo prezidentas tokio jokio lėktuvo. Ir tikrai tai buvo toks šiltas trijų valstybių bendravimas. Aš daug kartų prisimenu, ir tu irgi taip pat prisimeni, kad mes jaunesni diplomatai, patarėjai sėdim kažkur toliau, o stalo gale sėdi Ukrainos prezidentas, vidury prezidentas Kvasnevskis ir Adamkus, kadangi Kučma nekalba angliškai, Adamkus ne viską galbūt supranta rusiškai, o Kvasnevskis toksai poliglotas, tai jis viską atlikdavo, toks kaip ir šlys. Ir tą verčia, vadovauja, ir tokia buvo vėl tokia, sakysim, toks vėlgi, sakysim, toks šiltas, vos ne aukso amžius trijų valstybių bendravime. Dar galima tik pridėti, kad taip bendraujam, dažniausiai bendraujam prie viskio, kurį visi prezidentai gerdavo, bet nepasigerdavo. Dabar, kadangi vis tiek lėtinė Lietuvos, Lenkijos, Ukrainos santykiai tą tokį lauką, gal galėtumėt daugiau truputį pakomentuoti apie tą įvaizdį, nes įvaizdis, aišku, yra matuojamas, galima išmatuoti vienoje šalyje, vienas geresnis, blogesnis. Yra daugiau projektų ir tarptautinių, bandau įvertinti, kaip viena valstybė ar valstybių grupė žiūri viena į kitą. Kokia yra iš principo tų požiūrių skirtumai, sakykime, tą pačią Lenkiją, tą pačią Lietuvą, ne, Ukrainai. Aišku, aš suprantu, kad tai yra dinamika, laikė įsiskleidžia, bet jūsų, ta prasme, vis tiek tam tikri stereotipai susiformavo. Nes jeigu kalbėti apie tos pačias Lenkijos politiką, na ir diplomatų skaičius su visais konsulatas pakankamai didelis, na, 350 žmonių, na, tikrai daugiau negu 12 kartų, nes Lenkija didesnė valstybė 12 kartų, bet tų diplomatų skaičius tikrai didesnis negu 12 kartų. Tai dabar Lenkija ir Lietuva, kaip jums atrodo Ukrainai? Lenkija, ko gero, iš tikrųjų, nors mes ir pasirašėm strateginės partnerystės sutartį, bet iš tikrųjų strateginiai partneriai Ukrainai tai buvo Lenkija. Ir žinoma, kad pagrindinis dėmesys tai buvo gerų santykių su Lenkija užmezgimas, jų turėjimas ir vystymasis. Ir tarp Ukrainos, ir tarp Lenkijos. Ilgą laiką ir ko gero iki šiol dar patikrus sluoksniuose yra daug nuosėdų dėl istorinės praeities. Nes, kaip žinot, dalis dabartinės Ukrainos žemė kažkada priklausė Lenkijos valstybei, Lvovas, vakarų Ukraina. Ir ten daug išvažiavo po karo Lenkų į Lenkiją, privartinis išvažiavimas buvo. Ir paminklų klausimai tiek kapinėse, tiek už kapinių. Ir svarbiausia, tai buvo šitas UPA, tos, kuri dabar yra gerbiama Ukrainoje, nebe pagrindo žinoma gerbiama, bet santykiuose su Lenkija, tai buvo praktiškai naikinamasis karas to antrojo pasaulyno karo pradžioje, kai masiškai buvo išžudomi arba lenkiški, arba ukrainietiški kaimai. Tiesiog buvo etninis varumas. Apie šitą yra rašęs berods šitas snaiperis taip, į savo knygoje lietuvių kalba yra išversta. Bet pats faktas, kai pamatai tą, ir iš tikrųjų tą, palaikyti tuos gerus santykius ir normalizuoti ir suprasti tą istoriją, sakoma, panašiai, bet tai buvo gana toks nelengvas uždavinys ir man dirbant tuo metu, kaip sėks, buvo pirmas paminklas pastatytas toksai abiejų prezidentams dalyvaujant, Lenkijos ir Ukrainos prezidentams, bendras atminimo akmuo visiems žuvusiems, tiek iš Ukrainos pusės, tiek iš Lenkijos pusės, bet tos nuoskaudos dar yra išlikę iki šiol. Todėl, kad yra dar gyvi vaikai, ranukai, kurie prisimena, kaip
kaip jie buvo terorizuojami vienos ar kitos pusės. Iš tikrųjų, tai ir kas ten labiau kaltas, Lenkai, žinoma, tai nurodo ukrainiečius, ukrainiečiai Lenkus ir panašiai. Tai čia yra labai toksai sunkus palikimas. Ir šitą palikimą jie bando kažkaip taip civilizuoti ir civilizuotai spręsti. Ir galbūt dabar, kai reikalinga Ukrainai didžiulė parama iš bet kurios NATO ir ES šalies, tame tarpe iš Lenkijos, tai jie po truputį jie pradeda kitaip žiūrėti ir galbūt objektyviau žiūri į Lenkijos pusės ir Lenkai, kadangi jų strateginis interesas yra, kad Ukraina pagal Bžežinskį turi būti atskira ir tik tuomet imperija sugrius, kai Ukraina bus Europoje, atsiskirs galutinai bet kokiais ryšiais nuo Rusijos. Tai šitą tokią politiką tai Lenkų ministrai labai aiškiai tęsia ir todėl, kai kada ta istorinė praeitis nueina, bet vis dėlto jį labai turi ženklį. Kas liečia santykius su Lietuva, tai praktiškai mes neturim su ukrainiečiais dėl ko ginčytis. Nei dėl praeities, nei dėl dabarties, nei dėl ateities. Iš esmės visų pozicijos sutampa. Bet iš tikrųjų, tai mūsų yra interesas akivaizdus, kad Ukraina taptų tą savarankiška, visiškai savarankiška, nes ji buvo labai glaudžiai ilgą laiką susijusi su Rusija. Ir dabar net dar yra glaudžiai palyginti susijusi ekonominiais ryšiais. Pačio prezidento Porošenkos fabrikai yra Rusijoje. Ir iš tikrųjų tai dar sunku įsivaizduoti, lyg ir vyksta karas tarp jų, nors jie toks netikras karas. O kariaujančios pusės prezidento nuosavybė, daranti biznį, yra kitoj šaly. Sunku ten iš tikrųjų taip vienareikšmiškai spręsti, kaip ten yra tuose santykiuose, ypač ekonominiuose santykiuose. Jie tiek persimaišė, kad iš tikrųjų toksai tradicinis požiūris, kokie santykiai yra tarp vakarų šalių, tarp mūsų šalių ir tarp mūsų ir kitų vakarų šalių. Arba tarp. Tai pas juos tas nėra visiškai tinkama taip žiūrėti. Kai pažiūri giliau, viskas kur kas yra sudėtingiau. Gal to paprasčiau. Nu, tarp institucinių lygių iš tikrųjų ukrainiečiai žiūrėjo į Lenkiją, Lietuvą labai gerai. Ypač po tos oranžinės revoliucijos, kada taip tvirtai buvo pasakyta, kad Ukraina eina į Europą, kad daro konkrečius žingsnius, atsirado ta kaip Europos kaiminystės politika, kurios tėvai ir motinos buvo kas Lenkai, Švedai, Lietuviai. Ir Europos visose samituose, visose lygiuose Ukrainos europietiškas aspiracijas, intencijas visada palaikydavo ir Lenkai, ir Švedai, ir Lietuviai tuo tarpu didžiosios valstybės nelabai. Prancūzai dažnai bejodavo tam ir vokiečiai, tą mes jausdavom ir mūsų ambasadorių susitikimuose, nes mes savo šalies politikai atstovaujam. Tai šiuo požiūriu, ukrainiečių požiūris į Lenkiją tuo metu buvo geras, tačiau žinoma, yra tos žaizdos, tos senos žaizdos, ta Voluinės tragedija, kad ten buvo tiesiog išskerdžiami kaimai ir tas to žaizdos neužgyja taip greitai, nežinia, kada jos užgys. Tai šiuo požiūriu mes tokių žaizdų sunkių neužgyjusių ar užgyjusių mes praktiškai ir neturim. Paimkim netgi didžiąją Lietuvos kunigaikštiją, kur kažkas sako, čia va, okupacija, nors turbūt tai nebuvo ta tikrąja žodžio prasme, okupacija, jie kartais netgi stiklą kelia, sako, išgerkim už pačius geriausius okupantus lietuvius, bet tai yra nuoširdžiai. Tai yra taip su tokia švelnia ironija sakoma ir nesu skaitęs ukrainiečių istoriko, kuris peiktų tą laikotarpį arba kaltintų mus kažkuo atvirkščiai. Tokia yra turbūt gal stipriausia jų istorikė, tokia Rusina,
profesorė, kuri didžiausias autoritetas šitoje srityje. Aš pats tiesiog pacituosiu jums, kad jinai rašo, jog lietuviai, tai Lietuvos didžioji kunigaikštyje, buvo labai tolerantiška religijoms, tolerantiška kalbai, tolerantiška savivaldai, tolerantiškai kultūrai, tai nu, tiesiog skambavos ne kažkokia Europos Sąjungos chartija arba šių laikų modernios valstybės deklaracija. Ir iš tikrųjų tai buvo ir ukrainiečiai sako, na taip, jūs mus mokėt, kaip kurti valstybę, kaip kariauti, kaip apsiginti nuo priešų. Ir prisimenam tą mirtųjų vandenų mūšį, gal neprisimenat, bet iš tikrųjų toksai lemtingas mūšis, kada buvo Ukraina kartu su lietuviais apsigynė. Ir sako, jūs tą mums atnešėt valstybės kūrimą, mes jūs mokėm rašto, kad nori taip sakyti, gal ir raudonuodamas turi tą pasakyti, bet jie mus mokė rašto, nes seniai lietuvių metraštį parašyti, ne, lietuvių kalbą parašyti tą vadinamąją senąją rusų kalbą ir dar klausimas, kaip ten vadai, kokią kalbą įsakymus skeltavo. Geras klausimas, aš girdėjau, kad net žymus istorikai susiginčio ir negalėjo atsakyti. Gal ką? Kas įdomu, kad kazokai rašto carui rašė lenkiškai. Paradoksas toks atrodo. Ne ta kalba, kurią jie rašė metraščius ir įstatymus, bet rašė lenkiškai. Tokia buvo vis tik tai stipri lenkų kultūros įtaka. Maža to, visi žinom, kaip ukrainiečiai didžiuojasi savo kazokyje, kazokų judėjimo. Ir mes su kai kuriais verslininkais ne per seniausiai paremėm tokį, na, praktiškai mokslinį tyrimą istorikų, buvo surinkta daug konferencijų ir surinktos ekspedicijos ir ištyrinėta, iš kur atsirado kazokyje, iš kur atsirado kazokų judėjimas. Ir ten aiškiai ir baltarusių mokslininkai, ir ukrainiečiai, ir mūsiškiai pasako, kad be lietuvių karybos, be lietuvių įtakos ta kazokija nebūtų atsiradusi, turbūt, ar gal jūs profesoriui dar tos tyvos nematė, kol kas jinai ukrainietiškai, ukrainietiškai iškaista. Dabar su to pačiu klausimu yra kitas klausimas susijęs, kiek vis dėlto, kadangi Lietuva vis tiek nu, stengiasi save na, rodyti patrauklę, įdomią, istoriškai tema, kiek vis dėlto ta politika, na, tos pastangos, kurios dedamos Lietuvos diplomatijos, na, pavyzdžiui, ten spausdinant vienokas ar kitas knygas, ten, pavyzdžiui, tas pas Žalgirio mūšis, arba ten Ragara, apie Radvilas ir panašias knygas leidžiant Ukrainoje, na, vienai tokia taip viešinant tą lietuvišką paveldą, ar tai būtų Lūskas, ar tai būtų Kijevas, ten, tai kiek jinai yra efektyviai jūsų požiūrė, kaip jinai atrodo vis dėlto tam kontekste platesniam, nes jūs vis tiek, na, man tas kitas pastangas, taip pat iš čekai kažką stengiasi daryti, taip pat lenkai dirba, žodžiu, taip pat rusai. Ir kiek tas bandymas įspausti tą lietuvišką pėdą į Ukrainą, jis yra efektyvus ir kiek jis yra vis dėlto duoda rezultatą? Na, kažkiek taip pavyksta įspausti, aišku, tą lietuvišką pėdą. Tai aš manau, kad čia svarbiausias šitas klausimas, ko gero mums patiems, kiek mes esam pajėgus, kiek mes turim profesionaliai dirbančių šioje srityje žmonių ir kiek konkrečių darbų yra padaryta. Manau, kad lenktyniauti su pačiais ukrainiečiais arba su lenkais, kas liečia istorinius dalykus, mums nu, yra nu, nerealu. Iš tikrųjų, to mes galbūt ir tokio tikslo nekeliame ir to gal ir nereikia kelti, bet kažkiek tai daugiau paskleisti žinią apie tą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir, sakykime, jos įtaką Ukrainoje, tai vertėtų, nes iš tikrųjų, man atrodo, taip lyg ir susidaro tokia nuomonė, kad lyg ir jie žino tą tos didžiosios kunigaikštystės reikšmę ir lietuvių įtaką, bet iš tikrųjų, taip, jeigu paimti platesnį sluoksnį, tai jis nėra tikrai toksai jau taip giliai įsitikinęs tą lietuvybę. Jie vis tiek skaito savo literatūrą ir savo istorikus ir žinoma, ten, aišku, nenutylimas tas laikotarpis, bet vis dėlto netgi ir kalbant apie tą
švelnėje arba gerąją okupaciją lietuvių, tai iš tikrųjų, tai čia gal bus daugiau toksai noras matyti, kad taip yra. Bet iš tikrųjų, tai sakyčiau, jie pabrėžė visą laiką, kad toje valstybėje iš tikrųjų valdė jų kunigaikščiai ir Lietuvos didžiojo kunigaikščiai. Ir iš tikrųjų, jeigu paimsime šaknis, tai gana daug kilmingų didikų ir vadų buvo iš Ukrainos žemių. Jie turėjo tokias pat teises, kaip ir lietuvių didikai. Jie gyveno etninėse žemėse, ar ne už etninių žemių, jie buvo lygus, bet tai jie būtent tą akcentuoja. Ir tai, ką mes anksčiau laikydavo vien tik tai lietuviais ir lietuvių įtaką, ukrainiečiai biškai kitaip pasižiūrė. Na čia yra natūralu, kiekviena tauta savaip žiūri į savo istoriją, ypač į kitas istorijas. Ir ji nori dominuoti, o neleisti, kad kokia nors kita tauta jiems dominuotų netgi ir netgi istoriniuose dalykuose. Nu, turbūt taip. Žinoma, ta pėda jau yra įspausta ir be mūsų. Jis yra, kaip sakiau, nuo 1219 metų, gal dar ir anksčiau, jinai labai stipriai įspausta. Ir kai tu važiuoji per Ukrainą ar vakarų Ukrainą, visur matai pilis, kurios yra susijusios su Lietuva, su mūsų praeitim. Ir ta ukrainiečiai žino, netgi Kijevo centre yra, kaip jinai vadinasi, Litovskaja gara, lietuvių kalnas, kur kažkada stovėjo didžiulė medinė pilis su keliolika bokštų, dabar jinai jau yra bent jau popieriui rekonstruota, kaip knygose vaizduojama, kaip tai atrodė. Visa tai yra, o žinoma, mes negalim tokiai dideliai šaly paskleisti labai smarkiai savo informacijos. Aš su politikais, su ukrainiečių politikais esu kalbėjęs, kad jeigu tu nori Ukrainoje sukurti naują partiją ir ją išreklamuoti ir pasiekti, kad tu rinkimuose gautum bent 5 ar 7% įeitum į Ukrainos Verchovną Radą, parlamentą, tu turi išleisti gal 100 milijonų dolerių, gal dar daugiau. Tai reikia įsivaizduoti, kad toje šalyje norėdamas tu kažkokius daryti viešuosius ryšius, kažkokią reklaminę kampaniją, tu turi turėti milžiniškus resursus. Ir žinoma, čia šitoje informacija erdvėje visi mes matydavom ir šiandien matom, žinoma, Rusija yra vienvaldė, jinai yra be konkurencijos, kadangi šitas dvi šalis jungia milžinišką sieną, turbūt 1500 kilometrų, ten veikia visos televizijos stotis, radijas ir taip toliau ir taip toliau. Ir netgi tokie paradoksalūs dalykai, jeigu jūs su jais nesusitiko, tai įdomu galbūt išgirsti, kad yra visiškai normalu, kad ten televizoriaus ekrane matai, kad moderatorius arba vedėjas užduoda klausimą ukrainietiškai, o jam atsakinėja rusiškai. Ir aš nežinau, kurioje valstybėje, arba atvirkščiai, kurioje valstybėje dar tokie paradoksai galimi. Na ir žinoma, šiandien tai jau, na, žinoma, itin tas dabar, kada vyksta tas ir informacinis karas, tai šitie dalykai yra, nu, darosi itin svarbus. Dabar gal norėčiau grįžti prie tokių labiau linksmesnių dalykų. Norėčiau, kad kiekvienas gal iš jūsų galėtume papasakoti apie linksmą istoriją, kuri nutiko lietuviams Ukrainoje ir ukrainiečiams Lietuvoje. Gal susidūrėt kaip ambasadoriai? Su tokiu, ta prasme, kurioziškų atveju, skandalingų savotiškai. Tai, kas jūs pačius prajuokino, jie, bet, žodžiu, visus bendradarbius ambasadus. Iš tikrųjų, toks netikėtas klausimas. Negalvojau pasiklausyti. Jo, kas galėjo prajuokinti dabar galvoti. Nu, prisiminiau aš tik tai ne tiek, kad juok, bet kartai buvo kalbama apie tą lietuvių kalną, tai kai ruošėsi vizitui Landsbergis, Vytautas Landsbergis vizitui kaip Seimo pirmininkas į Ukrainą, tai aš kaip ambasadorius paklausiau, tai ką jis norėtų ten pamatyti. Tai jis iškart pasakė, sako, šitą lietuvių pilį.
kur ta pilis yra. Reikia pasižiūrėti, kur ta pilis. Ir paskui pradėjau aiškintis, kur ta pilis iš tikrųjų yra tokia. Tai čia ne tiek linksma, bet va, tas tokių įdomybių pasitaiko. Dabar, nu, būna, aišku, man kartą, ne tai kad linksma, bet gal ir linksmumas su graudumu buvo. Čia buvo irgi prezidentų vizitas iš Kijevo į Lvovą. Ir ten, kadangi atstumai dideli, tai lėktuvais ten skridom. Ir kai jau ruošėmės pakilti, ten mūsų delegacijoje buvo žinoja aktoriai, Radomaitis ir Noreika, ir Budraitis, ne, Budraitis ir Radomaitis buvo. Tai juos ten labai, labai šiltai globojo, nes juos visi žino. Netgi o šitą prezidentų, Kučmo žmona, tai tiesiog juos dėvino ir aplinkui juos vaikščiau kaip apie kažkokius tokius nepaprastus žmonės. Mes taip stebėjomės iš tikrųjų, kad tokia pagarba, būtent niekam kitam, nei kokiam prezidentui, bet būtent jiems. O paskiau jie taip prieš išskrisdami iš Lvovo, taip visi prisigėrė ten nuo pačio didžiausio iki pačio mažiausio. Ir taip vienas kitą ragino, tai aš galvoju, kad tas lėktuvas ko gero nenuskris į Kijevą, nes ten atrodo, man atrodo, kad pilotai ko gero girti. Nu, jie girti tikriausiai nebuvo, bet toks įspūdis. Tai iš tikrųjų, ukrainiečiai tai mėgsta išgerti, reikia pasakyti, mėgsta gerti stiprius gėrimus. O kaip ir mes panašiai. Tai buvo irgi toks atvejis, mes darėm priėmimą ir pakvietėm žurnalistus ir kultūrininkus. Ir padėjom, kadangi buvo daug moterų, tai padėjom ir vyno nemažai. Ir žiūrim, kad tos moterys vyno nieks negeria. Tas kiau klausiu, kas čia dabar yra. Tai sako, jūsų dirbtinės turi. Nu, tas kiau čia rola dirbtinės. Ir moterys jau taip irgi. Va. Tas gėjimas, kažkokia kultūra jau kita yra. Pas mus aš niekai atsidinu tokių dalykų nepaskaigų dar. Tai čia yra diplomatiniai. Veikloja ambasadoriaus darbe, tai žinoma, tie juokai su ašaromis kartais eina greta ir nežinai, kuo tas juokas baigsis. Ar kartais nesibaigs didelėm ašarom, bet tų visų kurioziškų atveju, tai žinoma, jų nuolatos vyksta. Nu, pasižiūrėkite, atskrenda mūsų prezidentas Adamkus, namuose užmiršęs pasą į Kijevą. Tai jis šiaip yra kaip ir bet kuris pilietis. Turi būti pasas patikrintas ir tu ambasadoriu išspręs šitą situaciją. Lėktuvas tikrai atgal neišskris. Arba žiūriu, vėlyvas ruduo, buvo tokia ilga ceremonija numatyta, 3 valandų, šaltis didelis, minusas, tokia šlapdriba. Žiūriu, mūsų prezidentas atvažiavęs su tokiais plonyčiais bateliais. Nu, aš puikiai suprantu, ką reiškia jau garbaus amžiaus žmogui išstovėti šaltyje 3 valandas, o jis tikrai stovės, jis yra labai atkaklus, bet aš nenoriu, kad jisai sugrįžtų iš Kijevo, iš ambasadoriaus ir po to sirptų kokią savaitę. Tai kiek aš turėjau protokolo vyrus įkalbinėti, kad atnešiau šiltus žeminius batus savo, nebuvo kada į parduotuvę bėgti, sakau, jūs perukit prezidentą šitais batais. Būtiniausiai, tai puikūs itališki batai, jie išsaugos jo sveikatą bet kokiam šaltį ir bet kelias valandas. Jisai vienu numeriu pasirodo didesni buvo, jisai labai spyrėsi, bet protokolas sugebėjo apmauti tos batus. Arba kitas atvejis, tas diplomatijų, tas atvejai, tokie atvejai vadinasi rojalis krūmuose, rojali pustak. Tada, kada ambasadorius arba diplomatas padaro kažką tokio gudraus savo šalies arba savo naudai, bet ne pagal užrašytą protokolą. O buvo prezidento Adamkaus valstybinis vizitas. Tuo metu labai pykosi Julija Tymošenko, jinai buvo opozicijoje, ir prezidentas Juščenka. Adamkus labai norėjo susitikti su ja, su opozicijos lyderė. Nu, tas yra iš esmės natūralu. Ir su vadovais susitikti, ir su opozicijos lyderis. Bet ukrainiečiai atkakliai nerašė to į oficialų protokolą ir viską darė, kad tas susitikimas neįvyktų. O neoficialiai Julija jau laukė mūsų prezidento rezidencijoje ir ten padėjo šventoje vietoje gėles,
mes tarytum jau turėjom važiuoti tenai. Tačiau visas eskortas, kadangi valstybinis vizitas su daugybe automobilių, su motociklininkais priekyje, su motociklininkų kortežu, stovi nukreiptas į kitą pusę ir aš kalbu su protokolu, bet tu sakai, ne, aš kalbu su kitais žmonėm, ne. Ir galų galę matau, jau atsisėdam su prezidentu į limuziną kartu ir aš, na tiesiog galvoju čia, ar apšvies mane būda iš Himalajų, kaip tą situaciją išspręst, ar neapšvies. Ir aš taip paskutinį kartą klausiu, prezidente, jums tikrai reikia susitikti su Julija Tymošenko. Prezidentas visos tos situacijos nežino ir neprivalo žinoti, jis sako, žinoma, taip. Ir aš sėdžiu, ir aš per petį, priekį visada sėdi apsaugininkas, protokolas yra toks, priekį apsaugininkas, čia prezidentas, čia ambasadorius arba vertėjas. Aš jiems sakau, atsiprašau, bet prezidentu labai reikia nuvažiuoti į rezidenciją. Ar yra, ar galima? Jis net nebejaunams sako, jokių problemų. Kažkam paskambina, kortežas apsisuka į kitą pusę, aš žiūriu protokolo, viršininkas stoja absoliučiai įsižiojęs, jis nesupranta, kas vyksta, nes profesionalus diplomatas Bertas tikrai pasakys, kad tai labai sunku padaryti ir nežinau, čia galite jūs savo aplinkoje paskui kokį seminarą pravesti, ką ar ambasadorius teisus tokiu atveju, ar jis nusikaltimą padarė, ar dar ką nors. Bet mes apsisupom ir nuvažiavom, ir prezidentas susitiko su Julija, nu, kada viskas baigėsi sėkmingai, tada, žinoma, kuriozas, tada jumoras, be apie ukrainiečiai kurį laiką griežė, bet ten jis jau sakė, šitas su tuo, žinoma, reikia atsargiai, bet po to pradėjo gerti. Tai, mėly kolegos, dabar atėjo laikas ne šiaip mūsų pokalbį baigti, bet jūs galite užklausti. To, ko jūs norit, kas jūs domina, galite provokuoti, žodžiu, kaip sakant, visa šita erdvė, visas šitas laikas ir šitie daugiau jūsų pašnekovai yra jūsų. Ir kaip sakant, o aš jums padėsiu su mikrofonu. Ačiū. Ačiū. Nu, mėly kolegas, prašau. Labą vakarą, labai ačiū su tai galimybę, ambasadoriai. Aš norėčiau paklausyti iš profesinės patirties. Ką sakytumėt kaip didžiausias problemas, kai jūs užsimėjat, kad visi labiausiai norėtų į Vakarų Europą dirbti, o Rytų Europoje per savo patirtį, ką matytumėt kaip didžiausias problemas iš savo visų metų darbo? Nebūtinai kuriozinės situacijas, bet kas galbūt netgi kartais trukdė. Ačiū. Na, čia yra taip žmogiškai, iš tikrųjų. Kai aš pradėjau dar dirbti, tai nebuvo sureguliuoti iš tikrųjų mokėjimo klausimai. Tie žmonės, kurie važiuodavo į vakarus, ir dabar aš nežinau, kokia situacija yra, bet iš tikrųjų tai jų gyvenimas vakaruose ir darbas vakaruose yra žymiai labiau komfortiškas. Jie nesusidūrė su ta būtimi, kuri yra būdinga rytų šalims. Ir kultūros lygis yra kitas, ir gyvenimo sąlygos yra kitos, ir koeficientai yra net žemesni. Ilgą laiką buvo rytų šalyse žemesni. Ir taip susidarė tokia paradoksali situacija, kad mums pradėjo trūkti, tai yra Lietuvai, pradėjo trūkti diplomatų, norinčių dirbti. Nes diplomatai dar ir turi teisę rinktis, kur dirbti. Nežinau, ar kitose šalyse tai yra. Jie gali rinktis, bet mūsų šalyse gali rinktis ir kai reikia rinktis, niekas neusirašo, pavyzdžiui, dirbti į Kazakstaną arba į Rusiją arba dar kur nors ir dabar gal kitaip yra, bet va, tokia situacija anksčiau buvo ir iš tikrųjų tai tiesiog buvo tuomet ir galvojama, kad gal norint pasiūsti iš pradžių į žmogų į vakarus, jį reikėtų pirmiausia pasiūsti į rytus, kad jis gerai susipažintų situaciją vis tiek, nes pasirodo, kad Lietuvai svarbu ne tik vakarai, bet svarbu ir kas ten darbas, ir kokios ten yra sąlygos. Ir iš tikrųjų susidurima su daugybė tokių, atrodo, smulkmeniškų, žmogiškų problemų, kurių vakaruose nebūna. Nu, ten yra kitokios problemos. Ten, pavyzdžiui, problema pastatyti mašiną kur nors. O tokia Šveicarija, kur man teko dar dirbti, tai jeigu
Niekas ten nežiūri, ar to diplomatinį numerį ar paprasti numerį. Jeigu nuvežė mašiną, jeigu nepastatai ten, to niekad nebus Ukrainoje, pavyzdžiui. Jeigu tu esi su diplomatinė mašina, tai tu ten esi karalius, nu, tai važiuok kur nori praktiškai, tu esi su praleisti. Ir tu nepastatysi, ar tu per šviesą pervažiuosi, ar dar kam nors, tai tas yra, tai tas labai padeda, pavyzdžiui, vakarų šalyse tas nepadeda. Ten yra griežtos taisyklės, kurių laikosi pačių šalių vadovai, tai atitinkamai turi laikytis ir diplomatinis korpusas. Tuo tarpu Ukrainoje nei laikosi tų taisyklių aukštesnieji vadovai, nei paskui juos einantys vadnėkstis laiko. Tai čia yra tokios specifikos, bet ir būtent aš tą turėjau omeny. Bet dabar man atrodo, kad jau klausimai pajudėjo šią kryptimį ir iš tikrųjų tai yra nuolinčių ten važiuoti ir važiuoja visai tikrai neblogi žmonės, kurie jau susidomi dirbdami Užsienio reikalų ministerijoje, domisi tomis šalimis, pavyzdžiui, kaip dabartinis jaunas palyginti ambasadorius nusiųstas į Ukrainą Janukonis, tikrai ilgą laiką pats dirbęs, jis pats ten nori dirbti. Kažkaip tai tas pasaulis taip pat yra patrauklus, tik tai jisai kitoks. Kartais bijomasi to kitokiškumo. Nu, tai, o kiti jo nori, tai čia visai bus. O, bet reikia tik sutikti. Yra, žinoma, dvi pusės. Yra tai ta profesinė pusė, tas darbas. Aš manau, kad tokiose augančiose šalyse, tokiose, kaip Ukraina, tai žinoma, tas darbas yra kur kas įdomesnis, aktyvesnis, daugiau galvosūkių, daugiau nuotykių ir iš tikrųjų yra ką prisiminti, yra daugiau bendravimo, nes ukrainiečiai labai bendraujantys žmonės. Vakaruose, kur jau yra nusistovėjusi demokratija ir diplomatija, galbūt tų nuotykių bus kur kas mažiau. Įsivaizduokit, kokie gali būti nuotykiai Didžiojoje Britanijoje, Londone arba Šveicarijoje. Tikrai turbūt tu jau ten per metus kokią juokingą nuotykį patirsi, tai ir labai džiaugsis. Tačiau buitinė pusė, žinoma, daug ką baido, ypač mūsų žmonas baido. Ir tikrai net tavo laikais jau tokiais mano labiau jau vėlesniais laikais, bet susirasti gerą būtą Kijeve labai sudėtinga. Tuo metu kainos buvo visų pirma milžiniškos, atrodo būtų lyg ir susiradai, bet tose platumose laiptinės yra visiškai neprižiūrimos, pas ambasadorių turi ateiti svečiai ir visą Kijevą išvaikščiom. Gal porą mėnesių ieškojom, kol susiradom tinkamą būtą su normalia aplinka, su laiptine, į kurią tu gali pasikviesti kitos šalies ambasadorių. Keliai išdaužyti, čia aš labai mylėdamas Ukrainą sakau, bet kiekviena išvyka kur nors yra nuotykis. Nuvažiuoti iš Kijevo į Lvovą, ten kelis šimtus kilometrų, tai yra visos dienos darbas ir tu nuolatos susiduri su kažkokiais nedrausmingais vairuotojais, su duobėmis, o jeigu ruduota jie ten visa ta vakarų Ukraina degina bulvienojus. Tada visas kelias yra tokiam dūmų tunelyje, tu jeigu užmiršai pasimti dujokaukę, tu ten kosti kelias valandas ir nežinia, ką tu kvėpuoji, tu nuėjęs į parduotuvę, nežinai, ką tu perki, nes maisto kontrolės praktiškai nėra jokios, oligarkai patys audent fermas turi auginasi, tačiau kas patenka į parduotuvę, tai tikrai abejotinai ir daug kartų buvo, kad žmona ateina pirkti ir padarysa. To neperčia jau šimančiai viskas. Arba netgi vanduo, jeigu Vilniuje mūsų meras Zuokas visada sakydavo, iš čiaupo jūs galite gert vandenį. Vilniaus vanduo pats geriausias pasaulyje, nežinau, kaip Kaune. Tai Ukraina, dar geriausiai sveikinu. Tai Ukrainoje tu tikrai nežinai, nes jeigu tu geri ten su Evian arba kažkokius ten su tom etiketėm buteliuką, tai jeigu tu daug bendrauji su ukrainiečiais, tai jie to papasakojo, kur tas vanduo yra daromas. Jis yra daromas fabrikėlio Odesoj. Paprasčiausias iš čiaupo vanduo yra išdestiliuojamas, bet truputėlį ten kažkokių druskų ten pagal skonį yra įpilama, klijuojamos etiketės, kokios tu nori. Tai čia yra tas buitinis gyvenimas, ta kita pusė, kuri irgi yra labai svarbi. Medicina vėlgi
Vieną kartą man reikėjo truputėlį kažkaip ten patarė kažkokias ten praeit kinietiškas procedūras su adatomis. Tai štai po jau po pirmos procedūros išėjau taip žiemą paltą apsirengęs, kažkas šitaip yra, žinai, užkišu, ištraukiu dvi adatos dar grįžtu, sakau, nu kitas būt pavogęs, aš sažiningas ambasadorius. Ir atsisveikinu, arba sako, jeigu tau suleis vaistus, sakus, ar sterilios adatos. Nu, žinoma, sterilios, va, verdam. Tai čia mano vaikystė virdavo. Adatos buvo kažtam vandenį išvirinamos ir jos naudojamos. Taip toliau, dabar jos yra vienkartinės. Ukrainoje tas yra dar šiandien, tas yra norma. Aišku, viskas keičiasi, randasi vis tų modernesnių ligoninių, bet tas dalykas, žinoma, nu, su juo susiduri visą laiką. Bet Kijevas yra fantastinis miestas, bent tuo metu, dabar žinoma, jis pasikeitė, jis labai toks, kažkaip toks susikaupęs, jau nebėra to linksmumo. Tuo metu net iš Maskvos atvažiuodavo žmonės, mes atvažiuojame, na, pailsėti, nes čia laisva dvasia, čia geri restoranai, iš tikrųjų puikus restoranai ir filosofo Berdiajevo laikais, jeigu tokį dar žinot, sakysim, prieš 100 metų, Kijevas netgi buvo lyginamas su Paryžiumi, tiesa, paskui jį gerokai apdaužė, karas ar panašiai, sakysim, per karą ir pokarį yra suskaičiuota 150 cerkvių ir kitokių religijos pastatų buvo sudaužyta. Jis jau nebe toks, bet vis vien Kijevas turi nepaprastą dvasą, jis yra labai kultūringas ir iš tikrųjų jame smagu gyventi. Klausimas būtų gal apie rytų Europos vyksta, prasme, Europos Sąjungą, kur vyksta, kas Ukrainoje yra patenkintas, kas yra patenkintas, o gal išdalinti informaciją. Ačiū. Ar jų požiūris į Europos Sąjungą? Ne, apie pačią Europos Sąjungos rytų partnerystę. Nelabai ką galėčiau pasakyti, aš manau, kad ta politika atspindi Ukraino žmonių nuotaikas. Iš tikrųjų, tai ko gero tokia progresyvesnioji, arba ta miesto, vakarų Kijevo gyventojų dalis, iš tikrųjų dauguma už tai ir buvo, ir tai iššaukė tas nepasirašymas partnerystės, tos sutarties, tos protestus, bet kita vertus, tai matyti tam tikrų ir iliuzijų ir romantikos yra ukrainiečių tarpe apie požiūrį į pačią Europos Sąjungą. Jie mato tokius tik pozityvius dalykus ir čia Lietuva yra iš pavyzdžių kokio pozityvaus vystymosi ir iš tikrųjų daug kas pavydi to, kas kaip mums stengiasi, bet jie matyti nelabai ir gilinasi ir nelabai stengiasi suvokti, kas gyra ta Europos Sąjunga, kad yra ne tik tai privilegijos, bet ir yra pareigos, kad jas reikės vykdyti ir kad reikia labai daug darbų atlikti pačioje Ukrainoje, pradedant korupciją, baigiant paprastais dalykais. Ir iš tikrųjų tai laukia labai didelis ir sunkus darbas, tai tik tiek galima galėčiau galbūt. Ukrainiečiai visų pirmiausia, aišku, norėjo bevizio režimo ir šiandien nori. Jos labiausiai slegia, kad negali laisvai keliauti, kaip mes galime kiti europiečiai. Ir kad dažnai tenka stovėti eilėse, reikia ten mokėti pinigus, yra netgi vizų juodoji rinka, labai didelė machininė rinka, kur žmonės perka tas vizas ir iš tikrųjų tai juos labai žemina. Mūsų ambasada bent jau stengdavosi tikrai dirbdavom kiek galėdavo, mūsų konsulai jau ypatingai dirbdavo ir tų atsisakymų išduoti vizas būdavo turbūt mažiausiai iš Europos šalių, gal vienam žmogui iš 100 gal mes atsisakydavom išduoti vizą, bet jau tokiais atvejais, kada aiškiai matydavosi, kad su kažkokie dokumentai sufalsifikuoti ar kažkokie kiti pažeidimai. Dėl kaiminystės politikos, ką dabar pasakyti apie tą kaiminystės politiką,
Čia jau mes pasisakom apie save, kadangi tai mes buvom ir jos vieni iš iniciatorių ir vykdytojų, nu, bet nu, matyt jos nėra, jinai reikia gal taip sąžininkai pasisakyti, kad jinai nu, nepasisekė ta kaiminystės politika ir tą mes matydavom. Vėlgi sakau, kaip jau būdami europiečiai, jau kalbamės europiečiai, su europiečiais galime ir savikritiškai pasisakyti, jie matydavosi, kad vyksta pagal kažkokį principą. Jie apsimeta, kad jie demokratai, ypatingai tai galima pasakyti apie Janukovičiaus laikotarpį, kad jie čia, taip sakant, visko labai nori, jie demokratai, o mes, europiečiai, apsimetam, kad tuo tiki. Nu ir viskas taip kažkaip eina, žodžiu, rašom tą asociacijos sutartį puslapis po puslapio, tai parašėm 300 puslapių, kai tuo tarpu ir korupcijos indeksas augo, ir verslo klimatas blogėjo, ir visokios reketas versle stiprėjo, tarytų mes to ir nematėm, tai kažkaip lyg ir taip apsimetam. Ir o kai aš taip jau paklausdau naiviai, kur nors tas, kas rašo tą sutartį, ar mes nematom to, kad čia viskas kažkaip netaip eina. Nu, sako, jeigu mes to nedarysim, tai mes Janukovyčių pastumsim į Rusijos pusę, bet kai jis ir taip ten abim kojom jau buvo ir čia niekam tos paslapties nebuvo. Tai, žodžiu, čia matyt nebuvo pats sėkmingiausias mūsų europiečių projektas, gal bus gera pamoka. Tik pritardamas dar norėčiau šiek tiek papildyti dar tą prasme, kad aš matau vieną pozityvą. Tai po to, kas įvyko, po to nepasirašymo, aš tikrai, Algirdas teisingai čia pasakė, kad čia gal taip ir buvo, bet tai, kas neįvyko, iššaukė tokią reakciją ir tokį Europos šalių dėmesį, kokį dabar iš tikrųjų turi. Ukraina niekada tokio neturėjo. Čia mes anksčiau kalbėjom apie tai, kad vakariečiai nelabai žinojo, nežinojo, kas ta Ukraina. Maždaug vis tiek į Ukrainą žiūrėjo per Rusijos interesų prizmę. Ir tik tai, kai prasidėjo, kaip ir to prasidėjo dar partnerystė šitą programą, Maidanas, karo veiksmai, dabar jo Europa tikrai gyvena Ukrainoje. Dabar visi jau bent žino, bent didelėse šalyse ir žiniasklaidoje daug dėmesio, kad yra ta Ukraina, kažkaip tai kažką reikia su ja daryti. Ką daryti, ko gero dar nežino. Prašau. Labą dieną. Aš norėčiau jūsų paprašyti, tiesiog pasidalinti su mumis, kaip diplomatės ir tarptautinių santykių studentais iš savo ilgametės vertingos patirties patarimų, kas daro tave sėkmingų diplomatų, efektyvių diplomatų ir kokią žmogiškąją savybę, kokį žmogiškąjį faktorių ir profesinį įgūdį jūs rekomenduotumėte išsiugdyti mums kaip studentams. Bendrom jėgom kaip nors. Bendrom. Žinoma, visi daugiausia pabrėžia kalbų mokėjimą, tas yra žinoma būtina, čia, kaip sakoma, techninė priemonė, bet matyt, reikia ir taip pat kažkiek ir mylėti tą darbą, nebijoti jo. Aš manau, kad reikia ir kritišką mąstymą išugdyti. Jeigu tu nori būti sėkmingas diplomatas ir patenkintas savimi kaip savo profesiją, savo asmenybę, tu turi mokėti matyti pasaulį nerožinėmis spalvomis ir ne vien tik tai baltą juodą. Bet ir žymiai sudėtingiau. Ir kai dirbi ir atstovauji savo šalį, tu iš karto ir susitinki su kitų šalių ambasadoriais. Čia neišvengiamas dalykas, būna susitikimai mėnesiniai. Tai iš karto junti, kas ką reiškia, kas už tave stovi. Tu gali būti pats įdomiausias ambasadorius, gali mokėti šnekėti, kaip tu nori, gali pristatyti savo šalį kokio geriausiomis spalvomis, tačiau vis tiek visi žino, kad už tave stovi net pilni 3 milijonai, kad tavo šalis gamina tiek ir tiek produkcijos, kad pas jūs yra tokia ir tokia kultūra. Kitaip sakant, tu neišvengiamai vis tiek esi to šalies atstovas su visom ir teigiamom ir neigiamom pusė. Ir kartais, kai girdžiu, aš dabar kartais iš naujesnės kartos diplomatų,
Tai jie taip kalba, tarsi už jų stovėtų 100,000 armija. Jie kalba, žinoma, jau kaip Europos Sąjungos ir NATO šalių atstovai, nors jų niekas dar neįgaliojo to kalbėti, bet jo toks kalbėjimo būdas yra atsiradęs. O iš tikrųjų mes atstovavome Lietuvai. Kai kada kai kurie diplomatai pamiršta ir Lietuvos interesus, ir todėl labai svarbu suvokti, koks gi tas interesas yra Lietuvoje, ko ten nuvažiavai ir ką tu turi daryti. Pavyzdžiui, vieni prezidentai, pavyzdžiui, ir Adamkus, ir Brazauskas, tiesiog skatino ir netgi taip palankiai skatino, kad kuo daugiau mūsų žmonių galėtų ten daryti verslą, kad ateitų nauda, buvo tam tikri palengvinimai, ateina kiti vadovai. Į tai žiūri jau, kaip sakoma, su įtarumu, kad tai darydamas, galbūt turi kažkokios naudos, kažkai dar čia gerai padarė. Buvo toks atvejis, maždaug 97-98, kai buvo skatinama, kad net ir iš rytų, iš Ukrainos verslininkai lengvatinėmis sąlygomis, kurie investuoja į Lietuvą, būtų, sakykime, paskatinami, lengviau suteikiama pilietybė, išimties tvarka. Tai čia ta irgi turi jausti dar ir konjunktūrą diplomatas, nes to diplomato likimas visai priklauso ir nuo tavo tiesioginio viršininko, ir nuo tos bendros tendencijos, kuri yra. Bet jeigu kartais esi per daug laisvas žmogus, tai ko gero diplomato geriau nebūti. Taip, iš tikrųjų, ambasadorius, jis be abejo, jis yra labai svarbi ir stipri figūra, nes toje šalyje tu esi savo prezidento atstovas, tu esi savo vyriausybės atstovas, taip sakant, tu esi to šalies aukščiausias pareigūnas. Bet vis dėlto kai kurių geležinių postulatų tu privalai laikytis. Tu negali ten kurti savo politikos. Tu turi atstovauti tai politikai, kuria suformuota tavo sostinėje. Antra vertus, ambasadorius netgi, kitas diplomatas, negali kištis į to šalies įvykius. Jis negali komentuoti ten jų pareigūnų veiksmų ir taip toliau. Žodžiu, tam tikri kanonai yra ir jų privalai vykdyti. Bet kadangi jūs klausėt iš savo patirties, tai aš pasakyčiau, kad jeigu jūs norit būti sėkmingas diplomatas ir ambasadorius, nu, aš manau, kad kažkokį pašaukimą jūs privalot jausti. Taip kaip kunigas, eidamas į seminariją, turi pajusti pašaukimą tarnauti Kristui. Taip jūs irgi kažkokį pašaukimą privalot jausti. Aš nežinau, iš kur tas atsirado, bet aš tą jutau. Aš gimiau mažam kaime Žemaitijoje, kur aplinkui nebuvo per 100 km jokių diplomatų. Ir iš vis tuo metu Lietuva neturėjo, sovietinė Lietuva neturėjo savo diplomatijos ir jokių savo ambasadorių. Bet aš prisimenu nuo vaikystės, aš svajodavau apie kažkokią tarptautinę politiką, kad aš kažkur skrendu ir tariuosi dėl pasaulinės taikos, aš norėjau labai keliauti, nors aplink buvo geležinė uždanga ir tu niekur negalėjai iškeliauti. Ir kai vieną dieną tai pasiūlė, aš iš tikrųjų labai apsidžiaugiau, supratau, kad aš galiu įgyvendinti vaikystės svajonę. Antras dalykas, irgi reikia labai save pažinti. Žmogus turi du pusrutulius, vienas yra racionalus, kitas yra emocionalus. Jeigu jūs turite tik racionalų tą pusrutulį, tai reikia būti, nežinau, kokio nors inžinierium, ten braižytojų, nes tada tu, iš tikrųjų, tas žmogus, jis patys jungtas, jis bendrauja iš esmės kaip televizorius su televizoriumi. Klausimas užduotas, klausimas gautas, užsirašytas. Kada yra tavo stipresnis tas emocinis pusrutulis, tu skaitai žmogaus emocijos. Jūs gal taip nepatikėsit, sakysit, čia pasigyrė, bet jeigu jie žmogus, aš jau nuo durų, aš jau praktiškai jo psichinę būklę suprasiu. Suprasiu, kas su juo atsitiko. Ar jis depresuotas, ar jis laimingas, ar jis toks, ar jis kitoks. Yra, turiu tą gana išvystytą tokią jau iš gamtos tą emocionalų pusrutulį. Tai nėra nei pliusas, nei minusas. Svarbu žinot. Mano galva, jeigu tas pusrutulis nevyrauja, racionalus irgi truputėlį reikalingas, negalėtų vien emocijomis vadovautis.
tau bus sunku dirbti tą darbą ir efektyviai dirbti, nes tu visą laiką bendrauji su žmonėmis, su vadovais, tu turi suprasti jų nuotaikas, jis dar neįsižiojo, tu turi jau iš esmės perskaityti, koks bus jo atsakymas, taip, ne, ir nes tu tik taip galėsi efektyviai dirbti savo šalies, savo šaliai. Labai daug man, vėl nuo ko pradėjau, to gal ir baigsiu, nes matyti, gal jau eisim prie pabaigos, labai daug man davė teatras. Visų pirma, teatras duoda tai, kad tu nebebijai scenos, tu ambasadoriui nuolatos reikia rankų daryti mikrofoną, reikia kalbėti, reikia kažką įrodyti, reikia pristatyti savo šalį, reikia patraukliai pristatyti, reikia įdomiai pristatyti. Ir, o jeigu tau ten kojos dreba, tai nelabai tas išeis. O teatre dar mus ir pastabumas. Tas irgi pratęsdamas tai, ką aš sakiau. Pas mus režisierius duodavo tokį pratimą. Jūs sako, dabar išeikit į gatvę, pasigaukit auką, kažkokį žmogų ir pasikiokit jį 2-3 valandas. Jūs jam nieko nesako, taip nematom, žiūrėkit, kaip jis apsiaręs, kaip apsirengęs, kaip jis rankoj neša, kaip jis atrodo, kaip jis juda. Ir po to sugrįžtat ir pasakojat jo biografiją. Vedęs, nevedęs, mokytojas, veterinorius, ar tas, ar panašiai, ar lygos jo, ir taip toliau, taip toliau. Ir jūs patikėkit, kada šitą tu pratimą atlieki daug kartų, žinoma, tu po to susirgi. Tai gali ištikti tokia tam tikra paranoja, tu jau, žinai, kažkaip ar uoste, ar kur nors tu gaudai žmonės ir kuri tas biografijas. Bet jūs patikėkit, čia galima pasiekti tokių aukštumų, kad jūs nepatikėsit. Man būdavo taip, kad paskui tu tą biografiją sukūri, bet gyvenimas, nu, Lietuva nedidelė šalis, tave suvedė. Taip. Tai išeitų, kad visiems jūs pradėtų, reikėtų nuo teatrinės mokyklos. Nepakenktų. Ir paskui aš nuo tos paranojos aš nutolau, aš jau nebesipėjau žmonių, nebereikėdavo man nustatinėti amžiaus, profesijos, tenai, žinai, orientacijos ar dar ką nors, bet pastabumas jis išlieka ir diplomatui jis yra nepaprastai svarbus, o apie tai, kad tu turi būti visapusiškai išsilavinęs ir kalbų mokėt gerai pažinti savo šalį, mylėti tą savo šalį ir savo žmonės ir daug kitų dalykų, tai žinoma, čia jau kaip ir abecėlė. Bet aš pasakysiu dar vieną dalyką. Kai aš sugrįžau iš Ukrainos, mane pakvietė vienus metus dėsti tokį kursą, jinai vadinasi ar diplomatinės tarnybos organizavimas, ir pas mane susirinko 14 jaunų žmonių, ir aš turėjau pasakoti, kaip apie diplomatinę tarnybą, apie jos praktinę pusę. Ir aš pats savo netikėtai nustačiau štai ką. Visiškai nepedagogiška tai, ką pasakysiu, bet aš apie tai dažnai galvoju ir pasakysiu. Skaitai vadovėlį, amerikiečiai turi gerus vadovėlius, parašė apie diplomatinę tarnybą, apie karjeros diplomatinę tarnybą, aš juos skaičiau, ten surašytos visos savybės, kokios privalo turėti diplomatas, ambasadorius, jis turi būti sąžiningas, jis turi mylėti Ameriką, jis turi būti dinamiškas, jis turi būti toks. Ir kai mes studijavom jau diplomatijos istoriją, sustojom prie Talleyrando, Napoleono užsienio reikalų ministro. Kyšininko didžiausio už jį nebuvo. Jis ėmė kyšius iš ko tik gali, iš rusų caro, iš to, iš kito ir... Tai buvo seniai, bet niekas Prancūzijai tiek nepasitarnavo po to, kai Napoleonas, galima sakyti, ją sunaikino, kaip Talleyrandas paskui, panaudodamas visas įmanomas ir neįmanomas priemonės. Bet čia jau kitas seminaras ir gal tokio ir nereikia. Taip, mėly kolegos, mes laiką baigim dar vieną klausimą, labai vieną trumpą klausimą ir tada padėkosim svečiams ir tada mes klausimės nekomai. Tai tos klausimas būtų, aš esu integruotas komunikacijos magistrantas. Turiu draugų Ukrainoje ir jie sako man, vaikai baltų visi darbų lygių buvo,
Europoje. Jūs Baltai visada buvote Europoje. Mums tai nešviečia. Jūs, kaip du seni vilkai, kokia jūsų Austrija? Ar tokia Ukraina, kokia jinai yra šiandien, ar jie yra vietos Europos Sąjungoje? Ačiū. Tokia, kokia yra šiandien tikrai, jei nėra vietos Europos Sąjungoje. Mes vaikas į kariauja, yra nuolat pastovus karinis židinys, tai vien dėl to jau komplikuojasi sąlygos. Kitas dalykas, ji nepakankamai reformuota ir nežinia, ar jis sugebės reformuotis. Ji yra didžiulėje ekonominėje krizėje ir dėja vis gilėja šitą krizę. Taip sakant, labai sudėtinga taip pasakyti ir kad tikrai Ukraina bus Europos Sąjunga. Tikėkime. Tikėkime ir padėkime jai būti. O nuo jų priklausys pačių jau. Ar jie bus Europos Sąjunga ar ne? Geografiškai, žinoma, jie yra Europoje. Savo kultūra jie yra europiečiai ir taip ir Europos dokumentuose tai yra patvirtinta, tačiau, žinoma, jeigu kalbame apie Europos Sąjungą, turbūt čia jau yra kita kalba. Šiandien ir pati Europos Sąjunga nėra pasirengusi tokios milžiniškos šalies, didžiausios Europos šalies priimti, integruoti su sudėtinga ekonomika, sudėtinga socialinė struktūra, su šiandien nekontroliuojamomis sienomis, su karo veiksmais. Tačiau ta perspektyva reikalinga ir manau, kad Lietuva na, turbūt teisingai daro, kad į šiandieną Ukraina užsistoja visose aukščiausiose diplomatijos ir politikos lygiuose. Aš dar vieną klausimą turiu labai greitą, kadangi pats labai mėgstu po Ukrainą keliauti ir irgi teko susidurti ir su Borispilio oro uostu, su nuostabiais Ukrainos keliais. Toks turiu pasklausimas. Jūsų mėgstamiausia vieta Ukrainai. Ar jūs turite tokią? Gal regionas? Nu, aš geriausiai pažinojau ir ko gero man tai buvo geriausia vieta vis tik tai pats Kijevas. Iš tikrųjų tai nuostabus miestas ir man jis tai labai patiko ir jo gyvenimas tuo metu, kai toks intensyvus gyvenimas, ypač ir vakarinis gyvenimas. Ir Kijevas tai yra tikra, sakoma, Ukrainos širdis. Bet labai dar kokia vieta, tai man patinka Ukrainos vakarų nedideli miesteliai. Ne pats Lvovas, bet už Lvovo esantis dar iš prieškario lygia su tais senaisiais gatvės tinklais ir kitokiais žmonėmis ten. Nu ir iš tikrųjų tai yra, ko nėra, jau nei Lenkijoje nėra, nėra toli Lietuvoje. Tai aš va ten rekomenduočiau keliauti tą vakarų Ukrainą, ne į Lvovą, ne į Ivano Frankovską, bet į tuos mažus miestelius, tarp kurių ir yra labai įdomių senų pilių. Yra tokių tvirtovių nežinomų, jas ukrainiečiai dabar atstato. Na tai ten iš tikrųjų kažkas tai yra žavaus. Ir jeigu ten dar mes suteiktume kažkiek tai jiems pavyktų ten normalius kelius padaryti, pasireklamuoti, baigus karą ten iš tikrųjų tai vieta, į kurią verta tikrai nuvažiuoti. Aš esu prieš baigdamas kadenciją ten pakeliavęs, tai man paliko didžiulį įspūdį. Aš labai mėgau keliauti ir turbūt apvažiavau visą Ukrainą per 4 metus. Yra fantastinių vietų, yra neįtikėtinai puikia šalis. Ir Donecke tokių vietų yra, ir Charkove, ir Askanija Nova draustinis fantastinis. Odesa su visu savo humoru ir taip toliau. Ir Kryme tokių vietų buvo. Nu, žinoma, vakarų Kijeve, taip, tas kalnas, lietuvių kalnas, aš dažnai ten jį užkopdavau. Ir vakarų Ukrainai, Podolės Kamenicas arba Karpatai, man kaip alpinistui fantastinė vieta, nors ten labai aukštų kalnų nėra. Aukščiausias taškas vadinasi Hoverla, 2060 metrų, bet aš prisimenu tą kopimą. Yra tokios daug šokuolos, tokie milžiniški akmenų luitai.
po 100 metrų aukštyn, kur irgi kaip alpinistui, tam vadinam, Olalikui irgi labai, labai smagu, dėja tai yra susijęta su liūdnu įvykiu, ten tiesiog vos ne mano akise žuvo mano treneris, ukrainietis, vienas geriausių Ukrainos alpinistų, ir Lvovas, fantastinis miestas, Ivano Frankovskas, kur meras jau daugelių metų lietuvis, Viktoras Anuškevičius, su kuriuo, na, dėja lietuviškai jis neišmoko, jis tremtinio vaikas, jis gimė jau tenai, su juo mes kalbamės ukrainietiškai. Ir, na, va, taip ir suaugi su ta Ukraina ir šiuo požiūriu, iš tikrųjų, tai yra fantastinė šalis. Pakeliau, pasižiūrėt nuo kalnų iki jūrų, iki stepių ir pačių įdomiausių miestų. Tai, mėly kolegos, mes norėtume tikrai padėkoti gerbiamiems prelegentams, dviems ambasadoriams, tiek Algirdui Kumžai, tiek Vytautui Pleškaičiui. Kadangi šitas renginys yra dviejų institucijų organizuojamas, tai yra visų pirma Lietuvos užsienio reikalų ministerijos ir Vytauto didžiojo universiteto, tai mes čia turime du koordinatorius, kurie užsiima ir plakatų dizainą, šodžiu, labai intensyviai dirba apie kiekvieną iš šitų renginių ir dar dirbs. Sekantis renginys bus skirtas Izraeliui, čia bus buvęs ambasadorius Izraelyje Darius Degutis, kuris kalbės apie Izraelio gynybos politiką. Ir iš tame kontekste aš norėčiau padėkoti dviem žmonėm, kurie labai čia prisidėjo prie šitų renginių organizavimo, tai Tomašui Blaščikui iš politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto ir gerbiamui Bertui Venskaičiui, kuris yra mūsų ne šiaip tik diplomatas, bet ir mūsų doktorantas. Tai dar kartą visiems jums ir patiems ačiū už tai, kad dalyvavote, kad domitės. Kviečiam, turim kavos atsigaivinti, galite pabendrauti, žodžiu, kviečiam jūs visus. Dar porą minučių, gerbiam ambasadoriai. Su diplomatinį priėmimą dabar kviečiam. Taip, diplomatinį priėmimą kviečiam. Žodžiu, ačiū ir kviečiam. Aš dar norėčiau priminti, kad kitas susitikimas bus jau kitą savaitę, kitą ketvirtadienį, 6 valandą, kaip jau dekanas minėjo, su ambasadoriumi Degučiu. Taip, ir kitą savaitę, dėja, ne teatrą, o priešais vedu mažai salę, nes nu, gaila, bet teatras jau seniai buvo užimtas. Tai kviečiu labai.